Mėgau sportuoti paprasčiausiai, bėgat lakstyt, o kodėl krepšinis? Dėl to, kad krepšinis yra, buvo ir yra turbūt Lietuvos sporto šaka numeris vienas. Aš manau, kad žalės riedulį renkasi labai užsispyrę, drąsų žmonės, kurie nebijo iššūkio. Karate yra tuščia ranka, tai reiškia be ginklo, tavo ginklas yra tavo kūnas, tavo sąmonė, tavo vidinė filosofija, ką ir kaip tu gali daryti. Manau, viena iš sudėtingiausių sporto šakų, nes mes turime valdyti ne tik kūną, bet ir lazdą, kamuolį, įrankį, aikštės matymas, nes kuomet tu bėgi su lazda, tavo žvilgsnis turi matyti periferinių matymų. Kalėdui per rungtynės šies praktiškai eit gatvė ir nesutik ne vienos mašinos, tai va, tas toks tautos susitelkimas, žiūrėjimas, mėgavimas krepšiniu, tai mane užkerėjo ir paprašiau tėčio, kad mane nuvestų. Tai taip ir atsirado mano gyvenime krepšinis. Tas siekis pasaulio čempionatas Japonijoje yra kažkas tokio, kad tu esi kitur, kažką kitko darai ir matai, kaip kiti tai realizuoja. Tai dėl to tavo Kyokushin karate, sakykime, pilnas kontaktas leidžia tau pajusti tai, ko neina net apsakyti žodžiais. Esu verslo administravimo bakalauras, tai pradėjau tuometinę Kauno technologijas fakultete, atsirado tokia nauja specialybė, paskui universitetai jungiasi ir praktiškai tapau Šiaulių universiteto bakalaureatas. Pasirinkau labai kryptingai dėl to, kad tiesiog sporto mokyklos direktorius pasiūlė pabandyti dirbti su vaikais ir na, tiesiog man reikėjo pedagoginio išsilavinimo. Ir kadangi Šiaulių universitetas visuomet garsėjo pedagogų rengimu, tai net nekilo abejonių, kad kažkur kitur. Tai tiesiog savo gimtajame mieste Šiaulių universitetas. Man tiesiog vat, šitas mokymasis labai padėjo, kad viską pernešu vaikams ir viską jiems atiduodu iš kitos pusės į jų prizmę. Padidėjo mano bagažas. Aš kaip ir praktikos turiu labai daug tos teorinės vat, tokios dalies, kad vat, reikalinga refleksija, reikalingas tikslo išsikėlimas, struktūrizacija ir visa kita. Tai vėl teko man viską susidėlioti iš naujo. Kaip ir nieko nepakeičiau, bet viskas taip labai gražiai, tikslingai sudėliota į vietas. Reikia įvairių žinių, pradedant nuo didaktinių žinių, psichologinių, sporto psichologinių, apskritai pedagoginių žinių. Tai visas tas žinias aš ir gaunu studijų metu. Per tuos 4 metus tikrai buvo situacijų, kada kiekvieną dieną tu turi naudoti tas žinias dirbdamas su vaikais. Tai yra tiesiog neatsiema darbo dalis, tos pedagoginės visas žinias. Pradėjus dirbti krepšinio klubo Šiauliai vadovų, tai teko turbūt prisiminti ir sakykim, tas žinias, kažkokias dalykus galiu pritaikyti dabar, vadovaujant komandai. Moksleivis baigęs mokyklą, jis privalo žinoti, kuom jis tiesiog nori būti. Tai yra darbas su vaikais, tai yra savo patirties perdavimas ir na, tiesiog tu turi suprasti, ar tu nori būti tuo pedagogu visų pirma, nes treneris visų pirma yra pedagogas. Svarbiausia turbūt siekti tikslo. Eini per visur, per laužą, per šukės, per vandenį. Jeigu tu tik to nori, tai pasitelkdamas savo galimybės kažkokias, tai tu gali, manau, kad gali pasiekti. Aš sakiau, krepšinio karjeros, aš tą pasiekiau. Nežinau, kaip būtų pasisukę gyvenimas, jeigu būčiau siekęs kažkokios kitokios karjeros. Pradėti. Bandyti, rizikuoti, eiti. Tiesiog reikia pasikliauti savo nuojautą. Tiesiog jauti, kad tau to reikia ir jeigu tu jauti malonumą, kad tu tai darai, viskas, eini ir darai. Jeigu ne, tai visas gyvenimas prieš akis. Aš pati baigusi 2 bakalaurus, va vieną magistrą, visos rytis skirtingos. Ir tai dar nepabaiga.